Lapkričio 23-oji Lietuvos nacionalinėje vežėjų automobiliais asociacijoje Linava neįlinė diena. Čia lankėsi policijos pareigūnai. Tiesa, juos iškvietė pats Linavos generalinis sekretorius Mečislavas Atroškevičius. Jo teigimu, šiandien buvo bandyta jį nuversti nuo užimamo generalinio sekretoriaus posto. Na, šiandien atvykęs į darbą kaip visada, apie 11 valandą į asociacijos Linava sekretoriatą atvyko grupė asmenų, kurie pareiškė, kad jie neva atstovauja naują prezidiumo daugumą ir yra paskyrę naują generalinį sekretorių ir bandė be mano žinios net įeiti į mano kabinetą. Nes tuo metu aš buvau pasišalinęs, tai tiesiog įvyko toksai, aš pavadinčiau tai reiderinių užgrobimų, kurių asociacijos, ne tik asociacijos, bet Lietuvos istorijai turbūt negirdėjome mes nuo 90 metų. Tai vat toks yra įvykis mūsų asociacijoje Linava. Reikalas yra labai paprastas. Šiuo metu asociacijoje vyksta atsinaujinimo procesai. Asociacijos prezidentų pareikštas nepasitikėjimas prezidiumo daugumos, o taip pat didelės dalies asociacijos narių. Artimiausiam kongrese gruodžio 12 dieną yra darbotvarkė ir antrų klausimų yra įtrauktas toks klausimas dėl Lietuvos nacionalinės vežėjų automobilis asociacijos Linava prezidento Erlando Mikėno atšaukimo. Valstybinės įmonės registrų centras duomenimis, aš esu teisėtas generalinis sekretorius ir mūsų prezidiumo dauguma ten irgi nurodyta, kas yra šiandien teisėti ir prezidentas, ir prezidiumo nariai. Todėl visi veiksmai gali būti tik per teisės prizmę. Iš savo pusės mes kreipėmės į policiją, buvo atvykusi policija, kad užtikrintų viešą tvarką. Taip pat mes artimiausių metų kreipsimės į teisėtvarkos institucijas dėl bandymo užgrobti neteisėtais būdais valdžią asociacijai, nes aš matau, kad buvo suklastuoti ir dokumentai, čia yra ir dokumentų klastojimo požymių, ir kitų, taip kad čia tik kalbate apie poną Mikėną. Taip, apie poną Mikėną. Apie poną Mikėną ir grupę asmenų, nes ne vien tik tai Mikėnas, jis vienas tikrai nieko negalėtų padaryti. Šiandien atvyko ir kiti žmonės, kurie jau tą padėjo jam įvykdyti. Todėl turime šiandieną tokią situaciją, kai asociacijoje buvo bandoma perimti valdžią, tai yra generalinio sekretoriaus pareigas. Ir tai buvo bandoma padaryti, remiantis prezidiumo posėdžio protokolu, kuriame, kaip vienas iš prezidiumo narių, buvo nurodytas Mindaugas Račkauskas. Tačiau šiai dienai situacija yra tokia, kad Mindaugas Račkauskas nėra prezidiumo narys. Remiantis juridinių asmenų registro išrašo duomenimis, jokio prezidiumo nario nėra. Nėra jokio kito sprendimo, kuriuo remiantis Mindaugas Račkauskas būtų paskirtas prezidiumo nariu. Tai būtent nutiko štai kas. Tiesiog buvo mūsų įsitikinimu suklastotas prezidiumo posėdžio protokolas, kurio pagrindu yra bandoma pakeisti generalinį sekretorių. Linava prezidentas Erlandas Mikėnas sakė, kad veikiama teisėtai. Prezidiumo metu buvo priimtas sprendimas panaikinti nutarimą, kuriuo buvo paskirtas generaliniu sekretoriumi Mečislovas Atroškevičius, kadangi jį priimant nebuvo kvalifikuotos daugumos narių prezidiume, tai yra 6 prezidiumo narių.